ir na, vienas iš paskutinių prisijungi prie rinktinės, bet kaip jauties fiziškai, psichologiškai, gal kaip pavargęs ar ne? Tai tas psichologinis nuovargis turbūt labiausiai jautėsi pirmom dienom. Bet vėlgi po to čempionato, kaip ir minėjot, ilgas čempionatas, pabaigėm tik gal 5 dienos iki to žemimo į rinktinės, po 4 ir psichologiškai tas pirmas kelias dienos buvo gal sunkiau, dabar viskas kai įsivažiuoji. Vėl tos teigiamos geros emocijos sugrįžta, žaisti už rinktinę būti čia, tai yra garbė didžiulė. Ir tikrai smagu matyti tiek daug senai matytų veidų, pažįstamų veidų, su kuriais žaisti sezono metu kartais ir kartu yra, su kuriais tekia žaisti. Tai dabar tos emocijos perėmė ir tas psichologinis nuovargis visai pasimiršo. Be Jono šį kartą, kas yra kitaip, negu kad pripratę labai daug metų, kaip tai jaučiasi? Tai tikrai Jono nieks nepakeišė. Jisai yra mūsų kapitonas, mūsų rinktinės vedlys. Pagrindinis žmogus, kuris žaidė tiek metų metę tą rinktinę, rodė pavyzdį ir tik dabar rodo pavyzdį jauniem, kaip reikia atsivauti rinktinį, kaip reikia pasiskoti ir tikrai jo truks, todėl net neabijoju, kad pakeitimų, galim sakyti, kad kas pakeitė Joną, tokių kalbų net neturi būti iš mano pusės, aš taip bent galvoju. Aišku, stengsimės, kovosim, darysim viską, kad patektume olimpiadą ir tenai lauksim Joną. Irgi minėjot pokytis apie kapitoną, tai dabar Mindaugas kapitonas, kaip sakas, kas jam būtų jo visas? Viskas gerai, nu, Mindaugas irgi, kaip ir Jonas, visus, kiek buvo rinktinių kviečiamas, visus metus atstovavo, yra tikras tas veteranas, tikras patriotas ir manau, tikrai pelnytais yra kaip kapitonas. Dabar irgi daug yra jaunų aukštų, Gažulas, Matėjus, kaip mes sakas, jis turtis, kaip mes jums atrodo, kaip perduotą patirtį jiem jaunimais? Nu, stengiamės kalbėti, stengiamės pavyzdžiais duoti, tikrai talentinga karta auga po mūsų, kurie ateis ir manau, kad tikrai rodys įspūdingą krepšinį. Turi daug talento, turi daug energijos, stiprius kūnus, tai tik tai tuo reikia pasidžiaugti, kad tokie žaidėjai auga pas mums Lietuvos rinktinėje. Kokia situacija ar jūsų kontraktu? Iki kito mėnesio 14 dienos sprendžiasi situaciją ir žiūrėsim, kaip bus, yra visokių variantų, galimai liksiu, bet jeigu susitarimo 14 dienos nesulauksiu, greičiausiai tada teks žiūrėti kažką kitą. Nu, sakau, tokia dvi pusė situacija, žiūrėsim, kaip įsirutulios viskas, bet mano mintis tikrai ne tada, mano mintis čia, papulti olimpiadą yra mano vėlgi tikslas, viena vieta, kurioje aš dar nesu buvęs, tai kažkaip tai karjeros galo norėtųsi įgyvendinti tai, o jeigu dar pavyktų kažką laimėti, iš viso būtų svajonės išpildymas. Tai, dėl to mes čia visi ir esam, manyčiau, kad visų to svajonė yra tokia, suprantam, dėl ko aukojamės, kodėl mes čia ir manau, tikrai nebus problemų žaisti kartu, nes visi jau yra patyrę geri žaidėjai ir manau, tik tai kelių varžybų turėtų pakakti mums pajausti vienas kitą, susižaisti ir tikiuosi tikrai, kad mūsų rinktinė bus stipri jėga. Yra gandų dėl Panathinaikoso, Marius Grigonis nekviečia prisijungti? Kvietė, sakė, pamatysiu, ko nematęs. Tai. Sakau, variantų yra ne vienas, ne du, žiūrėsim, kaip viskas įsirutulios. Bet kažkaip tai neapsikraunu savo galvos dėl šitų dalykų. Sakau, čia dabar šiuo momentu man yra antraeilis. Pirmaeilis dalykas yra už 10 minučių, kiek čia vyksiantis atrankos turnyras, kurį privalom laimėti tam, kad vėlgi atstovauti savo šalių olimpiadai. Maikas Džeimsas liko Monake. Kaip jums šitas seimas 3 metam net? Džiugu tikrai nusipelnė. Maikas šiais metais buvo tikras aikšteliai lyderis. Tikrai patobulėjo, galiu pasakyti, ir psichologiškai, ir tikrai pasikeitė kaip žmogus, tai tikrai džiugu matyti, kaip jisai jo tą virsmą prieš tai stenai, tik vienam klube buvo problemų, kitam klube neužsibuvo, ir dabar pagaliau karjeros galą matosi gal ir kaip žmogus žaidės, kaip ir žmogus subrendo, visai kitoks jisai, ir šiais metais jau žaidė kosmiškai gerai. Viena iš priežasčių, kodėl mūsų komandų Eurolygo taip ir atrodo, yra Mike James. Dabar apie rytojus rungtynės, ko tikitės su Slovėnu? Ir ar nėra liūdna, kad Bedončius Slovėnai yra irgi? Nu, vėlgi, draugiškos varžybos, Slovėnai labai fizišką komandą prisidėjo Josh Anibal, kuris dadės daug fiziškumo, kalbant apie jų mažus, gerai metantis, pataikintis lygus, individualiai stiprus maži. Dončičiaus nėra, nu, tai čia savaime suprantama, bet vis tiek mums reikia to
kažkokio ritmo pasiruošimo ir manyčiau, kad tai labai geras varžovas mums rytoj pasižiūrėti, įsivertinti save, pasižiūrėti ties, kur reikia dirbti. Manau, ir treneriai to laukia, ir mes to laukiam. Tiek pergalės, tiek pralaimėjimo atveju per daug šitų varžybų nesureikšminsim, bet reikia tikrai pasižiūrėti, kas su kuo sulimpa, nes vėlgi to laiko nėra daug, kad žaidėjai susijungtų į tą vieną kumštį, tai reikia žiūrėti, kas su kuo geriau žais. Ar bent vienas Eurolygos perėjimas nustebino? Matom, daug pasikeitimų, daug išėjimų. Nelabai, žinokit, Eurolygoje, jeigu pastebėjot, tai priimtina. Labai, labai retai, kada žaidėjai užsistovi tose komandose, pastovus judesys yra. Vėlgi komandos vadovai, skirtingų komandų vadovai ieško būtent tų žaidėjų, kurie galėtų dadėti, padėti komandom, tai buvo tikrai galima nuspėti, kad daug komandų ieškos naujų žaidėjų, bandys kažką rotuoti, ieškoti to optimalaus penketo savo, startinio penketo, paskui tų žaidėjų, kurie galėtų padėti jiem papulti ar atkrintamasis ar siek dar didesnių tikslų, tai turiu minį, kaip ir sakiau, Europoje tas yra priimta. Ačiū.